Labas, sekmadienis ir mes vėl susitinkame InvestoriaLT kanale aptarti rinkos aktualijų. Šį kartą ir vėl didesnį dėmesį skirsime kompanijų ketvirčio rezultato aptarimui, bet kaip ir visada trumpai aptarsime ir makro, ir įdomesnės naujienas, na ir kartu ieškosime naujų investavimo idėjų. Todėl, jeigu patinka kūriamas kontentas, nepagailėk savo laiko, užprenumeruok kanalą, taip jūs labai padėsite šiam kanalui augti. Ačiū Jums. Savaitė buvo pozityvi ir tikrai nemažai įdomių dalykų nutiko šią savaitę, kas ir turėjo įtakos rinkos judėjimui. Visų pirma, savaitės pradžioje pasirodė silpni makro duomenys. Čikagos PMI, tai yra pirkimo vadybininkų indeksas, kuris parodo gamybos sektoriaus ekonominę būklę Čikagos regione. Rodmuo virš 50 rodo gamybos sektoriaus plėtrą, o jeigu yra žemiau 50, rodo susitraukimą. Tai matome vos 37,9. Buvo tikėtasi gerokai daugiau ir toks rodmuo yra stipriausias mėnesinis nuosmukis nuo 2008 metų finansų krizės. Na ir toks kritimas tęsiasi jau 5 mėnesius iš eilės. Taip pat pasirodė pirmojo ketvirčio užimtumo sąnaudų indekso duomenys, kurie parodė, kad darbo išlaidos pastaruoju metu išaugo, o tai yra tiesioginis kuras infliacijai toliau bujoti, vadinasi, Fedas neturės priežasčių mažinti palūkanų. Todėl rinkos reakcija antradienį iš esmės buvo nuspėjama, mes matėme lengvą išsipardavimą prieš FOMC posėdį, bet trečiadienį, kuomet įvyko jau FED posėdis, rinkos momente atsigavo, nes pradžioje investuotojams patiko, ką išgirdo iš FED vadovo Jerome Powello lūpų. Šį kartą jis nebuvo toks griežtas, kaip rinkos tikėjosi. Pasakė, kad infliacijos mažinimo pažanga pastebima, bet nėra garantijų, kad jau ją įveikėme, kad jau galime mažinti palūkanas, nes infliacija visumoje išlieka aukšta, plus darbo rinka vis dar yra gana stipri, todėl reikia laukti, stebėti ir veikti pagal faktą. Niekur nereikia skubėti. Beje, mūsų Facebook'o grupėje Deividas pasidalino pagrindinėmis jo tezėmis, todėl būtinai sekite mus ir Facebook'e, kad kartu būtume įvykių sūkury. O svarbiausia jo žinutė buvo ta, kad Fedas mažina savo balanso mažinimo tempą iki 25 milijardų dolerių per mėnesį. Anksčiau kalbėjo apie 60 milijardų dolerių lygį. Kaip žinote, iki šiol balansas buvo mažinamas 95 milijardais dolerių, todėl toks ženklus sumažinimas, na, veikia kaip didžiulis pozityvas rinkoms. Nors reikia suprasti, kad tai nėra likvidumo didinimas. Sistemoje dėl to neatsiras naujų pinigų ar daugiau pinigų. Tiesiog matome, kad jie neturi tikslo mažinti likvidumo, na, kas tikrai sužlugdytų akcijų rinką. Todėl dabar investuotojai drąsiau perka, nes mato, kad ne tiek čia yra bandoma rimtai kovoti su infliacija, kiek iš tikrųjų bandoma išlaikyti akcijų ir obligacijų rinką. Kol kas niekas nenori jokio kracho, todėl panašu, kad pozityvas išliks. Aišku, gali būti nežymi kelių procentų korekcija, bet visumoje kol kas turėtų išlikti pozityvas. Nors, aišku, viskas priklausys nuo tolimesnių naujienų. Todėl trečiadienį momente S&P 500 indeksas pakilo virš 5080 punktų, nors tą pačią prekybos dieną indeksas nukrito iki 5017 punktų, kas rodo, kad rinkoje didelis neapibrėžtumas. Rinkos dalyviai elgiasi kaip tikri spekuliantai, jeigu yra pliusas, reikia skubėti fiksuotis, nes nežinia, kaip bus toliau. O užtikrintesnio pozityvo, aišku, įnešė giganto ataskaitos ir ne tiek pačios ataskaitos buvo puikios, kiek investuotojus nudžiugino paskelbti milžiniški buyback. Plačiau apie tai dar pasikalbėsime kiek vėliau. Todėl penktadienį rinkos stipriau sužaliavo, plus pasirodė naujausi darbo rinkos duomenys. Mes matome, kad JAV darbo rinka vėsta. Nedarbo lygis 3,9%, kovo mėnesį buvo 3,8%, nors tai dar tebėra žemas nedarbo lygis. Bet jau matome, kad jis auga. Naujų darbo vietų be pozicijų žemės ūkėje 175 tūkstančiai, kovo mėnesį buvo 315, visi laukia 238 tūkstančių, vadinasi, naujų darbo vietų skaičius irgi mažėja. Ir tokie duomenys mes suprantame, kad mus priartina prie Fedo palūkanų mažinimo politikos. Aišku, vieno mėnesio statistikos neužtenka, bet jeigu tendencija išliks, tai bus geras ženklas rinkoms, todėl dabar svarbu, kad auktų pirminių prašymų gauti bedarbio pašalpos skaičius per savaitę, mažėtų atlyginimo augimas, būtų žemi įdarbinimo rodikliai ir panašiai. Vadinasi, kuo blogesni ekonominiai rodikliai, kuo silpnesnė darbo rinka, tuo geriau bus finansų rinkoms. Jeigu ne viskas yra aišku, apie ką mes čia kalbamės, tai šio video aprašyme rasite naudingas nuorodas. Aš labai kviečiu susipažinti, kuo aš dalinuosi šiame kanale. Pasinaudokite galimybę greitai ir lengvai sužinoti dalykus, kuriuos turi žinoti visi investuotojai. O mes judėkime toliau. Mūsų Facebook'o grupėje aš dalinausi naujieną apie pirmąjį bankrutavusi banką JAV šiais metais. Čia dar, aišku, nėra jokios tragedijos, bet turime suprasti, kad finansų rinkose nėra jau viskas taip stabilu ir tvirta. Ir mažiems bankams tikrai gali ir toliau kilti bankrotų riziką. Suprantama, kad aukštos palūkanų normos ir krentančios komercinio nekilnojamo turto kainos, na, tikrai nestiprina JAV bankų sistemos ir, kaip nekartą kalbėjomės, vienos skolinančios institucijos žlugimas gali paskatinti didesnį nepasitikėjimą visų sektoriumi. O kokios to pasekmės mes jau matėme pernai kovo mėnesį. Grandininė reakcija gali nusitemti ne vieną banką ar kitą finansinę instituciją. Mes jau kalbėjomės, kad bankai yra labai stipriai persipinę tarpusavyje su įvairiomis finansinėmis machinacijomis, savo skolinimosi mechanizmais, su milžiniškais svertais ir panašiai. Todėl dar čia gali būti visko. Aišku, bus ir gelbėjimo planas, jeigu kam, bet momentinis stresas sistemoje irgi gali būti, todėl būkite atidūs, ypač su regioniniais bankais. Judėkime toliau. Šią savaitę labiausiai augo komunalininkų sektorius, o labiausiai raudonavo energetika, naftininkai. Pasižiūrėsime konkrečias kompanijas. Beje, dėl naftininkų aš vis dar laikausi bullish pozicijos, todėl mini korekcijos atveria galimybės pasipildyti. O kalbant apie atskiras kompanijas, tai senokai nematėme taip ryškiai žaliuojančios Tesla. Per šią savaitę jį paaugo daugiau nei 7,5% ir visiems įdomu, iš kurgi tas staiga atsiradęs pozityvas. Ogi pasirodo, kad Elonas Maskas nuvyko į Kiniją. Ten pasirašė partnerystės sutartį su kompanija Baidu dėl autonominio vairavimo technologijų. Ir šio bendradarbiavimo dėka Kinijoje pagaminti Tesla automobiliai gavo Kinijos reguliavimo institucijų patvirtinimą, leidžiantį Teslai paleisti visiškai autonominio vairavimo programinį įrangą – Full Self Driving arba FSD, kas rodo, kad Elonas Maskas nusprendė nekonkuruoti su Kinijos verslu, o susijungti ir išgauti reikiamą sinergiją. Dabar Tesla ir Kinijos IT milžinė Baidu bendradarbiaus, kurdamos žemėlapius ir navigaciją, suteikdamas Tesla galimybę naudoti autopiloto programą Kinijoje. Todėl rinkos dalyviai labai patenkinti, nes mato, kad Maskas bando sustiprinti Tesla pozicijas Kinijos rinkoje, kurią, kaip žinote, gigantas Byte negailestingai atiminėja. Aišku, FSD patvirtinimas Kinijoje bus didelis postumis Tesla, kurio jai tikrai labai reikia, nes pirmojo ketvirčio ataskaita, kaip žinote, buvo labai silpna, pajamos sumažėjo pirmą kartą nuo 20 metų. Bet po naujienos su Baidu partnerystė Elonas Maskas vos per vieną dieną tapo 18,5 milijardų dolerių turtingesnis. Ir dabar kartu pasvarstykime, ar tikrai tokios naujienos yra vertos tokio akcijų augimo. Na, kad ir kaip aš myliu Tesla ir žaviuosi Elono protu ir jo sugebėjimais, bet kritinis mąstymas visada turi būti įjungtas. Prisiminkime, ataskaita buvo silpna ir visas dabartinis pozityvas yra nulemtas tuo, kad yra planai dėl nebrangių elektromobilių ir roboto taksi. Taip tikrai labai faina, bet juk nebuvo pateikta aiškių skaičių ir prognozių apie pardavimus bei jų įtaką verslui. Ir tą patį mes galime pasakyti apie FSD patvirtinimą Kinijoje ir susitarimą su Baidu. Ir tikrai labai fainos naujienos, bet jokios konkretikos tai juk nėra. Gal ši naujiena turės teigiamos įtakos verslui po metų, o gal tik po 5 ar 7. Bet rinka dabar akcijas įkainoja taip, lyg Tesla vidutinės trukmės perspektyvos, tai yra artimiausių 12 mėnesių perspektyvos, būtų kardinaliai pasikeitusios, kad prognozuojama yra kokių 20–30% augimas. Nors greičiausiai metų horizonte įmonėje niekas labai stipriai nepasikeis. Apskritai yra kalbama, kad 24-ieji bus patys silpniausi metai Tesla istorijoje, todėl nebereikalo Tesla mažina darbuotojų skaičių, elektromobilių pardavimai mažėja, maržos toliau mažėja, plus tarši konkurencija pačioje Kinijoje lieka. Todėl kol nebus aiškių prognozių, tol yra čia rizikos. Todėl turime suprasti, kad viskas dabar remiasi ir vėl tik tikėjimu Tesla ateitimi. Aišku, kaip pats Elonas yra sakęs, jeigu manote, kad Tesla yra tik automobilių verslas, o ne technologijų įmonė, tuomet turėtumėte parduoti šios įmonės akcijas. Bet kol kas mes vertiname Tesla būtent pagal automobilių pardavimus, o čia kol kas nėra viskas taip gerai, kaip norėtųsi. Parašykite komentaruose, ką jūs manote apie šią kompaniją, tikrai bus labai įdomu paskaityti. O mes keliaujame toliau, užsiminiau apie Kiniją, tai dabar keletą žodžių skirkime ir jai. Hongkongo Hang Seng indeksas nuo sausio mėnesio paaugo 20%. Aš kaip tik šią savaitę labai džiaugiausi uždarame klube, kad mano pozicijos, kurias jau buvau beveik palaidojusi ir norėjau tik tai tiesiog greičiau išeiti, bent jau ant savų pagaliau išėjo į pliusą, kas labai džiugina. Ir panašu, kad Kinijos akcijų ralis gali tęstis, nes kaip teigia Goldman Sachs, tarp investuotojų atsiranda FOMO ir tas gali paskatinti pirkti Kinijos akcijas. O jos yra net labai pigios, plus Kinijos vyriausybė skatina augimą tiesioginėmis subsidijomis ir kitą paramą. Kitas dalykas, Kinijos akcijų rinkos kapitalizacija yra beveik 11 trilijonų dolerių. Kinija išlieka antra pagal dydį ekonomika pasaulyje, kurios BVP sudaro 18% viso pasaulio. O JAV ekonomika užima 25% pasaulio ekonomikos, bet akcijų rinkos kapitalizacija yra apie 50 trilijonų dolerių. Tai reiškia, kad Kinijos akcijų rinkos nuvertinimas nėra proporcingas jos daliai pasaulio ekonomikoje. Todėl augimas tikrai gali tęstis, nors rizika išlieka labai didelė dėl įtemptų santykių su vakarais ir panašu, kad kuo toliau, tuo labiau tie santykiai gali ir blogėti. Todėl Kinijos akcijos kol kas yra tikrai labai pigios ir vilioja, bet reikia labai pamatuoti savo rizikos toleranciją. O plačiau apie tai esu kalbėjusi atskiruose video, todėl jeigu įdomu, labai kviečiu pasižiūrėti. Judėkime toliau. Stipriai šią savaitę sužaliavo kompanija McDonald's plus virš 15% po to, kai pranešė apie teigiamus tyrimo duomenis, kuriant labai svarbų vaistą. Vaistą nuo nutukimo. Tuo tarpu Danijos vaistų gamintojo Novo Nordisk akcijos penktadienį momente krito virš 5%, o tai yra didžiausias vienos dienos kritimas nuo 22 metų rugpjūčio mėnesio. Tuo tarpu Amgen nepateikė jokių konkrečių duomenų apie faktinius savo tyrimo duomenis, tačiau konkurencija kaista šioje rinkoje, kuri, kaip manoma, iki dešimtmečio pabaigos bus verta net 100 milijardų dolerių. Kol kas pirmauja Novo Nordisk kompanija, bet negali žinoti, kokia kompanija bus galutinė nugalėtoja. Nes čia konkuruoja, kaip žinote, ir Eli Lilly, ir Pfizer, ir Merck, todėl tikrai darosi įdomu. Ypatingai daug dėmesio šią savaitę sulaukia kompanija Apple ir jos ataskaita. Kaip žinote, ši kompanija turi didžiausią svorį indekse, todėl jeigu būtų ataskaita labai nuvylusi rinkos dalyvius, tai tikrai būtume pamatę stipresnį ir indekso judėjimą žemyn. Bet šį kartą nuo rinkos korekcijos išgelbėjo būtent Apple ataskaita, kuri tikrai nebuvo kažko įspūdinga, nes iPhone pardavimo pajamos sumažėjo 10% per metus, pajamos iš aksesuarų sumažėjo irgi 10%. Duomenų apie Vision Pro bendrovę neatskleidė, bet jeigu ten būtų kažkokie rimti laimėjimai, tai kažin ar kompanija būtų tai slėpusi. Bet štai akcijos auga ir nepaisant tokių prastų ketvirčio rezultatų. Tiesa, ne viskas tai blogai kompanijoje, nes Mac kompiuterių pardavimai ir paslaugų verslo pajamos augo net 14%. Bet kažin ar tokie rezultatai galėjo tai paveikti akcijų kainą? Aišku, kad ne. Tikroji priežastis ta, kad bendrovė paskelbė apie didžiausią 110 milijardų dolerių savų akcijų išpirkimą. Ir toks buyback yra didžiausias Apple istorijoje. Plius bendrovė taip pat pradžiugino investuotojus padidindama dividendus nuo 24 centų iki 25 centų už akciją. Taip pat norisi aptarti ir kito giganto Amazon ataskaitą, kurio augimas nėra toks stiprus, bet visumoje išlaikytas pozityvas. Kompanija pranešė apie didelius debesų pardavimus, augant AI paklausai pajamos augo 12,5%, AWS pajamos augo 17% per metus, grynasis pelnas užaugo daugiau nei 2 kartus. Gerai, kad pelnas ir svarbiausia, pelnas iš AWS labai išaugo, tačiau blogai, kad antrojo ketvirčio prognozijos buvo sumažintos. Plius buvo medijoje jaučiamas savotiškas spaudimas, kad ir Amazon turėtų paskelbti apie dividendus, bet dėja Amazonas dar to nepaskelbė, todėl buvo toksai, na, mini nusivylimas tarp investuotojų. Vadovybė pažymėjo, kad įmonė planuoja kuo daugiau ir greičiau pastatyti duomenų centrų ir išplėsti savo galimybės dirbtinio intelekto srityje, kas yra gerai, nes bendrovė vertinama kaip atsiliekanti nuo Microsofto ir Google pagal CapEx, o tai gali virsti pralaimėjimu šiuose varžybose. Todėl, na, apibendrinant, kaip ir viskas būtų gerai, jeigu ne palyginti silpną kito ketvirčio prognozę. Dėl to mes ir turime tokį nedidelį pliusą šioje pozicijoje. Kitas svarbus momentas, kuriuo norėčiau pasidalinti, tai šią savaitę atsiskaitinėjo kompanijos, kurių ataskaitos galėtų būti vertinamos kaip ekonomikos barometras. Ir jeigu, pavyzdžiui, McDonald's pateikė silpną ataskaitą, na, o McDonald's tai mes suprantame, kad nėra prabangos restoranas. Todėl jo rezultatų silpnumas mums indikuoja apie silpnėjančią ekonomiką arba jau silpną ekonomiką. Jau nekalbant, kad Starbucks'as patikė irgi labai silpnus rezultatus, todėl turime suprasti, kad dabar rinkos yra aukštai ne todėl, kad JAV ekonomika yra stipri ir auganti, klestinti, ten tikrai yra nemažai problemų, kurios kažkada išlys į paviršių. Na, pradedant augančiomis skolomis, kaip toliau JAV sugebės skolintis, kiek kainuos skolų aptarnavimas, na, baigiant biudžeto deficitu. Tai kaip mes čia dabar tokioje situacijoje galime kalbėti apie ekonomikos augimą. Todėl būkime pasiruošę, nes po rinkimų gali būti didesnė orientacija jau į obligacijų rinką. Bet apie tai jau mes kalbėsime artėjant metų pabaigai, o kol kas ieškokime toliau įdomių idėjų. Kas tai galėtų būti? Vis dar yra įdomus žaliavų atstovai, kai kurie dar tikrai yra nebrangus, kas, pavyzdžiui, užsiema ličiu ar kitais metalais. Taip pat, pavyzdžiui, nors ir ne pačią stipriausią ataskaitą pateikė mums jau žinoma kompanija Cameco, tikeris CCJ, kuri yra Kanados įmonė. Ji yra viena didžiausia urano kasėjų ir branduolinio kuro gamintojų pasaulyje, ji veikia Kanadoje, Australijoje, Kazakstane. Ir kadangi ateityje dėl dirbtinio intelekto, robotų, elektromobilių ir panašiai augs elektros suvartojimas, todėl atominės elektrinės tikrai bus tai, kas galės visą tai pasiūlyti. Apie tai esu dariusi atskirą video, todėl jeigu įdomu, labai kviečiu pasižiūrėti. Aš pati laikau šios kompanijos akcijas ir manau, kad ateityje už kantrybę investuotojai bus apdovanoti. O jeigu jums įdomu, per kurį brokerį aš investuoju ir kodėl jį pasirinkau, tai video aprašyme rasite visą reikalingą info. Čia jokios reklamos, tiesiog dalinuosi, nes naujiems investuotojams nuolat kyla abejonių dėl brokerio, turi įvairių klausimų, jūs man rašote. O aš esu padariusi atskirus video, todėl tikrai tikiu, kad rasite visus atsakymus, kas liečia brokerį. Kita sena idėja irgi vis dar yra gaji, tai yra Next Air Energy, tikeris NEE, kuri yra didžiausia komunalinių paslaugų įmonė Jungtinėse valstijose pagal kapitalizaciją, ji yra viena pirmaujančių pasaulyje atsinaujinančios energijos operatorių. Tikslinė kaina yra $77–76, augimo potencialas apie 10%, bet aš ko gero neskubėsiu jos fiksuoti, jeigu jie toliau gerint savo prognozes. Visgi galime pamatyti ir $86, aš manyčiau, ką ir skaičiavau anksčiau, kaip matote iš viršutinės baltos linijos, bet dėl problemų su dukterinė kompanija, dėl pačios kompanijos pateiktų gairių metų pradžioje aš sumažinau jai tikslinę kainą, nors turėjau omeny, kad tiesiog gali prireikti ilgiau laikyti ją portfelyje, ilgiau laukti, nes per metus pusantrų tiesiog gali nespėti pasiekti pirminės tikslinės kainos. Bet kai kompanija moka dividendus, visai nėra blogai ir laukti. Kaip pavyzdžiui yra su kompanija 3M. Senokai dalinausi šią idėją. Tai yra kompanija, kuri siūlo produktus nuo statybinių medžiagų ir klijų iki medicinos ir namų valymo priemonių. Pakankamai stiprią ataskaitą pateikia, išlieka neįvertinta kompanija ir kol moka dividendus, tol, sakyčiau, visai yra gerai pasidėti tokioje pigioje kompanijoje. Kaip žinote, įmonė baigė solventum atskirimo procesą, tai bus atskira įmonė ir nuo antrojo ketvirčio į jų rodiklius ataskaitoje nebus atsižvelgiama. Žinote, kad jie turėjo problemų su nekokybiškais sausų kištukais, dabar jau teismo sprendimas yra aiškus, jie turės veteranams išmokėti $10,3 milijardus kompensaciją. Kas nėra tragiška, taip pat kompanija paskelbė, kad mažins dividendus po solventum atskirimo, tačiau pažymėjo, kad bendri solventum ir 3M dividendai didės, kaip ir reikalauja dividendų aristokratų statusas. Todėl gal ir nebus čia didelio neigiamo impulso. Žinoma, reikia pripažinti, kad pajamos labai neauga, bet pelno prognozė pirmą kartą per ilgą laiką vertinama, kad rodys reikšmingą augimą per metus. Kompanijos prognozės patiko JP Morgan analitikams, kurie padidino įmonės reitingą iš laikyti į pirkti ir nustatė $110 tikslą. Mano tikslinė kaina yra kiek didesnė, nes apskritai spin-off tema paprastai patinka rinkoms ir ją vertina net pozityviau nei pačios įmonės rezultatus. Todėl laukime, kaip čia bus. Ačiū Jums, kad buvote kartu ir iki kitų susitikimų.